Labas vakaras, tradiciškai dėkojom žiūrovom. Norėtųsi jų daugiau, bet suprantam, kad labai labai daug žaidžiam pirmadieniais ir tas toksai gal nėra labai patogu miestelėnam, bet džiaugiamės kiekvienu, kuris ateina. Per rungtynės tai dvi skirtingos komandos, pirmą pusę ir antrą. Turbūt nieko čia per daug gudraus nepasakysiu. Pirmoji pusė mes atrodėm labai prastai, mažai kamuolio vaikščiojimo, mažai idėjos, puolimas, kaip ir tų taškų mes vis tiek prisirinkom, bet tik su keturiais rezultatyvais perdavimais. Nebuvo komandinio žaidimo ir trečio kėlinio super pradžia, uždėjo toną gynybą, gera gynyba perėjo į gerą puolimą ir to pasiekojo laimėjom. Kaip sekasi komandos naujokui Freemanui integruotis į žaidimą? Neblogai. Noriu pasižiūrėti tos epizodus, ten pirmus du, kuris blokavo ir ten tos pražangos. Labai įdomu, nes atrodo labai taisyklingai šoka dviem rankom blokuoti. Bet čia ne priekaištas, aišku, čia tiesiog dėl įdomumo, kaip ką jam galėtumėm patart, kad tu greitai pražangų neprisirinktų, nes šiandien jį tai išmušė. Smagu, kad kiti žaidėjai atidirbo. Bet šiaip mes esam patenkinti, žinant, kad tai yra tik tai savaitę laiko žmogus čia, tai tikrai neblogai. Ar tai ar Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės, kiek svarbu šiandien buvo ta plati rotacija, galbūt nenuvarginant lyderių, jau galvojant į tą mačą, ar čia negalvojom apie tą mačą visiškai, mums šitos mes suprantam, kad Pasvalys kvepuoja mum į nugaras, yra prie pat mūsų, tai mums čia dabar galvoti į priekį nebuvo ko ir Žagaras žaidė 30 virš minučių, tai jeigu mes galvotumėm į priekį, to nebūtų buvę. Komandos lyderiai paminėjo ir tą patį Artūrą Žagarą, demonstruoja tikrai solidžius skaičius. Nėra kažkokių baimių, kad gali Paulius Petrilevičius keliu iškeliauti bent keletas komandos lyderių? Žinot, nėra, kaip pasakysiu, yra pas kažką išpirkos, pas kažką nėra, bet kartais būna tam tikros situacijos, kad žaidėjų atsiranda vidury sezono tokia galimybė, kur tu fiziškai jėga neišlaikysi. Tai yra didžiuliai kontraktai kažkokioj tai geroj komandoj ir žaidėjo karjeros galimybė. Tai aš labai tikiu, kad to nebus. Žaidžia gerai, bet, kaip sakau, labai tikiuosi, kad šita komanda ir baigs sezoną. Kas dabar svarbiausia prieš rengiantis tą mačą prieš Vilniaus rytą KMT ketvirtfinalyje atsakomajam? Tai dabar pirmiausia svarbu atsigaut. Laisvą dieną. Šiandieną mes vėl, kaip sakau, iki 12 valandų negalvojam apie varžovą, pasikalbam, pasidžiaugiam arba paliūdim po rungtynių tos dienos rungtynių, o nuo rytojaus prasidės nuo rytojaus žaidėjom nuo poryt. Komentaras paprastas, kad antroji pusė turbūt netikėjom savim, ką mes žaidžiam ir kaip žaidžiam, nes išsimušėm absoliučiai savo žaidimo, nefunkcionavo puolimas. Kada jinai keitėsi, jie keičiasi mažas, turi apžaist, didelį viens ant vieno, arba įvestanus, o nei to, nei to nebuvo. Už pirmus du kelnius kaip ir pretenzijų nebuvo, bet trečias, ketvirtas kelinį, tai manau, blogiausia šį sezoną, trečias kelinis. Panaudojot žodį netikėjimas buvo komandos žaidėjų veiksmuose. Čia psichologinis dalykas ir iš kur tas netikėjimas komandai atsirado? Po dviejų atrodytų neblogų kelinių. Matyt, po Šiaulių rungtynių kažkaip tai mačiau, kad komandai tokia be nuotaikos buvo, nes buvo labai skaudus pralaimėjimas. Ir pas mus, aš nežinau, kaip tai išgyvendint. Yra tokia problema, kad gaunam paskutintą sekundę, kažkokius metimus ir šiandien pavyzdys, vėlgi gavom iš savo pusės likus vienai sekundėjai, 0-1 sekundėjai ir tai sugebėjom subaudoti gerai, kad laikas baigėsi, tas pas buvo ir su Šiauliais paleidom. Lygioje vietoje žaidėją paleidom, kur nei situacija buvo pavojinga ir matyt, pažaidėjus tikrai tas atsiliepė, kažkaip gal psichologiškai, aišku, nebuvo. Pacevičiaus nebuvo su vienu centru, su Jūciku sunku kažais, bet mes kaip tai vertėmės poro kelinių. Bet vis tiek, puolimas sugriuvo, nefunkcionavo, nebuvo pataikymo, 3 tritaškus įmetėm ir ten laisvų metimų buvo. Nėra nei kas pataiko, nei kas prasiveržė. A kas konkrečiai yra nutikę Pacevičiui, kada galima laukti jo sugrįžimą? Jis turi traumą, jis turi. Kiek rimta? Turi jau atsigaut greitų laikų, jis su Šiauliais jau turėjo nežaist, kaip ir, bet jis jau žaidė per skausmą ir matyt,
tai gera, ne į gerą pusę išėjo. Antroji pusė daug žaidimo vienas prieš vieną. Kiek ten stigo kūrybos galbūt iš perimetro žaidėjų? Nu tai kūrėjas turi būti pirmas, antras numeriai. Čia kitaip nebūna krepšinė. Jei pasikeičia, tu turi apžaist. Nu žiūrėkite, kada jinai, jeigu mes ten pasikeičiam, jie iškart žaidžia vienas prieš vieną, užaštrina arba atmeta. O pas mus šiandien tikrai nu, nefunkcionavo žaidimas vienas prieš vieną. Nebuvo nei metimo, nei apžaidimo, nei pataikymo.